susirinkusių čia. Į tradicinę mūsų rudens šventę, kuri taip ir vadinasi Rudens suktinis 2013. Tiesiog pabuvimas kartu ir bendrystė kartu yra labai svarbus dalykas žmogui. Iš tiesų, mes visi žinom, kad ne pinigai, ne turtai, ne kiti dar dalykai, bet iš tiesų bendravimas ir buvimas kartu, turėjimas žmogaus šalia, turėjimas gero kaimyno, pažįstamo, kuris galėtų padėti bėdoj, tai yra labai svarbus dalykas. Mes būdami, saugodami tradicijas, ką dabar va matom, ir duoną, ir visokius patiekalus, kepsnius, mes tuo ir įdomus esam pasaulyje, kad mes sugebam būti tokie, kad mes turim savo paveldą, turim savo kultūrą, iš tiesų, turim savo tradicijas, kaip ir šiandieną, suėjimą, pasėdėjimą kartu. Tai vėlgi, nėra tai visur priprasta prie staliukų sėdėti, arba tiesiog savo kepsnius asineš, kas ką pagamino. Mes irgi šiek tiek to originalus. Tiesiog dar kartą geros nuotaikos, tikrai palivokit, šokit, linksminkitės, nes mes to nusipelnėm. Noriu jūs tikrai pagirti, nuoširdžiai pagirti, šaunuoliai jūs. Tikrai Simne daug namų yra puikiai susitvarkiusių, jei namas prastesnis, tai sklypas gražiai sutvarkytas, mažai laukų nedirbamų. Aišku, yra dar ką daryti, bet tikrai išanalizavom taip vieną miestelį rajono kitą, Simnas galėtų būti prizininkų vietoj. Linkiu jums šauniai pasikalbėti, aptarti visus reikalus rudens. Ir kad kitais metais, pavasarį, su energija, su naujas sveikata, stiprus, vėl išeitų į laukus ir metai būtų dėkingi ir vėl stalai būtų pilni. Gerumo jūsų namams ir sėkmės. Gražios šventės. Paklojo, nuėjus prie krečių, indus sumazgojo,
Dėdulis per langų liūdnai pažiūrėjo, užtraukė per rankas ir lašą nuėjo. Seniūnaitijos ir seniūnai stebėjome, kaip žmonės tvarkosi savo sodybas. Seniūnaičių iniciatyva pasiūlyti žmonės, kurie manome, kad šiais metais kiekvienoje seniūnaitijoje gražiausiai tvarkėsi, norėčiau apdovanoti ir padėkos raštais. Kur gimta baranke, kur gimta baranke.